Laba diena, mėly žiūrovai. Mieste ką tik pasibaigė mero rinkimai, kuriuose dalyvavo 4 kandidatai. Tačiau rinkimo eiga pasisuko netikėtai ir šokiruojančia linkme. Paaiškėjo, kad 3 kandidatai galimai susiję su įvairiomis nusikalstamomis veiklomis. Teisėsauga patvirtino, kad 2 iš jų po debatų buvo susijęs su žmogaus pagrobimo incidentu, o vienas kandidatų turi senesnę bylą dėl bendrininkavimo banko plėšime. Rinkimų komisija praneša, kad kandidatų statusas šiuo metu svarstomas. Situacija itin rimta. Prie mūsų prisijungė Teisėsaugos vyriausiasis prokuroras ir policijos departamento pavaduotojas, kurie oficialiai komentuos vykdomą tyrimą ir dabartinę situaciją. Prokurore, dėkojame, kad sutikote pasidalinti informaciją su miesto gyventojais. Norėtumėm užduoti kelis klausimus. Pirmasis klausimas būtų, kada buvo gauta pirmoji informacija apie kandidatų galimus nusikaltimus? Tai pirmoji informacija dėl galimai padarytų nusikalstamų veikų buvo gauta po visų rinkimų, kurie įvyko sekmadienį, jeigu neklystu. Į prokuratūrą kreipėsi daug pareigūnų, kad žmonės, kurie kandidatuoja į merus, yra sulaikyti dėl tam tikrų baudžiamo kodekso pažeidimų. Tam buvo pasiųsti tyrėjai, kurie atliko tą pačią dieną tyrimus ir pasitvirtino, kad tai yra tiesa. Sekantis klausimas būtų, kaip šiuo metu elgiamasi su įtariamais kandidatais, ar jie yra sulaikyti ar ieškomi? Tai šiuo metu su galimai nusikalstama veikla siejamais asmenimis elgiamas pagal įstatymus ir iki teisminio tyrimo stadiją. Nė vienas kandidatas šiuo metu nėra sulaikytas, tam nėra teisinio pagrindo kol kas. Visi procesiniai veiksmai atliekami proporcingai ir tiek, kiek būtų tyrimo tikslams pasiekti. Jei kuris nors asmuo būtų vengiantis pareigūnų ar tyrimo veiksmų, būtų taikoma įstatymė numatytos priemonės, įskaitant paiešką, tačiau šiuo metu tokios poreikio nereikia. Tad baudos yra supildytos ir jeigu asmenys bus nepatenkinti savo sprendimu, jie gali visą laiką kreiptis į advokatus. Trečiasis klausimas būtų, ar galite patvirtinti, kad žmogaus pagrobimas siejamas su rinkimais ar politiniais motyvais? Tai šiuo metu nėra pagrindo teigti, kad abu asmenys, kurie kandidavo į merus, galimas žmogaus pagrobimas yra tiesiogiai susijęs su rinkimais ar politiniais motyvais. Ikiteisminis tyrimas vykdomas visomis kryptimis, o viena iš jų politinio pobūdžio interesai yra vertinama kaip ir kitos versijos, tačiau kol kas objektyviais duomenys tai jie nepatvirtinta. Tad daugiau detalių negaliu šiuo metu atskleisti. Na ir paskutinis klausimas. Kokius veiksmus Teisėsauga planuoja imtis ateityje, kad panašios situacijos būtų operatyviau nustatomos ir būtų užtikrintas visuomenės saugumas? Darysim taip. Ta pati, ką ir dabar darom, tai dirbsim savo darbą, atliksim savo pareigą ir jeigu matysim, kad yra kažkokie tai trūkumai ties piliečių saugumu, vadinasi, yra ką patobulinti. O dabar kol kas tai negalim sekti žmonių, negalim žinot 24/7, ką jie veikia ir kuom jie užsiema. Galbūt jūs abu turite pakomentuoti kažką iš savo pusės. Turim, jo, čia vis vienas iš kandidatų buvo atvykęs į departamentą po to įvykio, kai jam buvo išrašyta bauda, tai jisai reikalavo kažkokios tais sutarties, mes pasirašytume su juo, taikos sutartis kažkokia tais, kur mes net nebūtume pasirašę ir net nepasirašysim jokiais būdais. Tai, nežinau, reiktų apgalvot, už kokius žmonės jūs balsuojat ir kokius žmonės jūs įvelsit į miesto gerovę. Kaip ir minėjo generalinio komisaro pavaduotojas, žmonės sakau tiesiai išėsiu jums, rinkitės aiškiai, ką norite į merus. Nes merai, kurie pažeidinėja baudžiamą kodeksą, o per visą debatą kalba blogai apie pareigūnus, klausimas ar nemeluos jums vėliau. Ačiū už jūsų atsakymus. Mūsų žinių studijoje, kad tik kalbėjome su Teisėsaugos atstovu. Jis patvirtino, kad pirmoji informacija apie kandidatus pasiekė pareigūnus jau po debatų, kuomet buvo užfiksuotas incidentas su galimu žmogaus pagrobimu. Šiuo metu vykdomi procesiniai veiksmai, o įtariami asmenys yra arba sulaikyti, arba ieškomi.
Tyrimo metu aiškinamasi, ar nusikaltimai susijęs su politinė konkurencija. Pareigūnas taip pat patvirtino, kad ateityje planuojama diegti sistemas, kurios leistų greičiau identifikuoti panašias grėsmes ir stiprinti miesto saugumą. Dėl susiklosčiusios situacijos ir 3 kandidatų pašalinimo iš rinkimų, likęs vienintelis kandidatas automatiškai pripažintas teisėtų šių rinkimų nugalėtojų. Naujasis meras jau sutiko atsakyti į žurnalistų klausimus. Jis teigia ketinantis atkurti gyventojų pasitikėjimą valdžia ir imtis neatidėliotinų veiksmų miesto stabilumui atkurti. Interviu su naujoju meru jau netrukus mūsų eteryje. Dabar sveikiname studijoje naujai paskirtą miesto merą Keviną Moreną, kuris sutiko trumpai pakomentuoti susiklosčiusią situaciją ir pasidalinti savo artimiausiais planais. Meras, dėkojame, kad radote laiko šiuo įtemptu metu. Norėtumėme užduoti keletą klausimų. Pirmas klausimas būtų, kaip jaučiatės tapęs meru tokiamis sudėtingomis aplinkybėmis? Na ką, norėčiau pirmą eilėje pasisveikinti su visa žiūrimąją publiką ir pasveikinti visus su pirmoju sniegu. Taigi, kalbant apie tas sąlygas galbūt ir ta prasme sudėtingas aplinkybės, tai taip neslėpsiu, buvo iš tikrųjų žiauriai sunku. Visi kiti kandidatai iš tikrųjų buvo labai nuoseklus, kiekvienas iš jų atsakinėjo tiesiog puikiai per buvusiuosius debatus. Tai jaučiau didžiulę įtampą, tačiau šiaip netaip įvykiau. Antras klausimas būtų, ką pirmiausia planuojate padaryti užėmęs mero postą? Puikus klausimas. Šiaip mano pirmasis planas galbūt būtų aplankyti visas miesto frakcijas, pasikalbėti su direktoriais ar direktoriam, pasiteirauti, ko jiems maždaug trūksta ir taip toliau. Kaip užtikrinsite, kad ateityje rinkimai vyktų skaidriau? Be galo sudėtingas klausimas, iš tiesų neslėpsiu. Žinau, kad mieste tvyroja didžiulė įtampa tarp mafijų visokiausių, nusikaltimų, pareigūnų ar net elementariausių paprastų žmonių. Tai reikėtų iš tikrųjų daug ką peržvelgti, kad stengtis įgyvendinti tą skaidrumą. Tai galbūt visas šitas bus nupasakotas galbūt sekančiame reportaže. Ar bendrausite su teisėsauga ir padėsite tyrimo procese? Jei tik teisėsauga geranoriškai norės pati bendradarbiauti su mumis, tai taip. Na ir paskutinis klausimas būtų, kokią žinutę norėtumėt perduoti gyventojams šiuo metu, kai miestas išgyvena politinę įtampą ir reikia atkurti pasitikėjimą valdžia? Manau, kad viskas ateina su laiku ir svarbiausia žmonėms rodyti, kad darbai išties vyksta, kad jie galėtų matyti rezultatus, ten ne po 5-7 mėnesių, o galbūt netgi ir per visą mėnesį iš tikrųjų. O svarbiausia, ką norėčiau palinkėti, nesušalkit, nes baisiai šalta. Ačiū, kad sudalyvavote mūsų interviu. Ačiū Jums. Tai buvo šios dienos svarbiausios žinios. Miesto laukia pokyčių metas, o naujojo mero sprendimai nulems tolimesnę kryptį. Teisėsauga tęsia tyrimus, o mes toliau seksime situaciją ir informuosime jūs apie visus naujus įvykius. Likite budrus, saugokite save ir nepamirškite, miesto ateitis prasideda nuo mūsų pačių. Čia buvo Horni Media, dėkojame, kad žiūrėjote, iki kitų susitikimų eteryje.